Labas vakaras, jūsų dėmesio penktadienio žinių laida. Draudžiamieji kelio ženklai marijampoliečiams nelabai svarbus. Atidaryta suaugusiųjų mokymosi savaitė, aktyvus mokymasis aktyviam gyvenimui. Savivaldybės vadovai priėmė šiandien Marijampolėje startuosiančius Europos bokso lygos dalyvius. Eismas ir automobilių statymas Marijampolės senamiestyje sudėtingas. Aikštelių čia nėra, o prie šaligatvių įrengtų vietų automobiliams neužtenka. Todėl vairuotojai dažnai nepaiso draudžiamų ženklų ir transporto priemonės palieka nepaisydami ženklų. Šį draudžiantį sustoti ženklą žino turbūt visi vairuotojai, kuriems tenka važiuoti senamiesčių Gedimino gatvėm. Tačiau žinoti neužtenka, juk draudžiamieji ženklai bet kur ir dėl bet ko nestatomi. Šis ženklas minėtoje vietoje įrengtas dėl to, kad, kaip žinome, senamiestyje gatvės yra gana siauros, o toje vietoje yra dvipusio eismo juosta, automobiliai važiuoja priešingom kryptimis ir jeigu tenai sustoja automobiliai, tada jie galima sakyti, trukdo išvažiavimą iš senamiesčių, nes jeigu važiuoja automobiliai į senamiestį, tai išvažiuoti jau nėra galimybės aplenktą automobilį stovintį, apvažiuoti. Tačiau vairuotojams dažnai nė motais, kad trukdo kitiems eismo dalyviams ir apsunkina ir taip sudėtingą eismą siaura senamiesčio gatvele. Ženklo nepaisančių čia kiekvieną dieną ne vienas ir ne du. Ai, atsiprašau, žinau, kad labai skubinu mergaitę į... Bet po draudžiamų ženklų nei baudų nebijot. Bet tai yra kaip yra jau dabar. O aikštelėse neieškot, kur sustoti. Bandau. Ligas spaudžia, reikėjau nuėti tą. Bet ženklas tai visiems galioja. Žinau, atsiprašau, puoj. Tai jūs neatsiprašykite, o baudų nebijot, policija čia, žinot, gali nubausti. Nu, žinau. O aikštelėje nebandot, kur kada sustoti? Tak, toliai visur eiti. Bet visada po tuo draudžiamu ženklu stoja? Ne, pirmą kartą. Visada, jeigu, kada buvo reikėjai, taip vat, atvažiuoju niekur, visada nuvažiuodavau. Nu dabar vat, reikėjai tą parduotuvį ir taip jau surizikalau. Prie šaligatvių įrengtų vietų automobiliams šioje gatvėje neužtenka, aikštelių nėra, todėl žmonės rizikuoja. Tačiau ar trumpam, ar įjungus avarinį signalą, ar dėl kokių kitų priežasčių, sustoti vietoje, kur įrengtas tą draudžiantis ženklas, nevalia. Kelių eismo taisyklės sako, kad būtent šitas ženklas draudžia tiek sustoti, tiek stovėti. Tai kaip ir toje vietoje sustoti yra draudžiama, bet kokiu atveju. Tik tai negalioja automobiliams, kurie pažymėti neįgaliųjų ženklų. Anot pareigūno, vairuotojai Marijampolėje dažnai tyčia ar netyčia draudžiamųjų ženklų nepaiso, rizikuojam. Tačiau be reikalo, nes baudos už tokį pažeidimą netokios ir mažos – nuo 28 iki 86 eurų. Tikrai pigiau paėjėti pėsčiomis. Senamiesis yra tokia vieta, kur galim būtų ir pėsčiomis pasivaikščioti. Tai manau, nu, kaip ir vairuotojai turėtų pasirinktą vietą kažkur kitur, palikti automobilį ir ateiti į senamiestį pėsčiomis. Tada neužklius nei jie, nei jiem kažkas tai. Šiandien Kauno apygardos teismas pradėjo nagrinėti baudžiamąją bylą, kurioje trys Vilkaviškio rajono gyventojai kaltinami itin žiauriu nusikaltimu. Mindaugas Paulauskas, Juozas Zigmanta ir Simonas Krašauskas kaltinami žiauriai nužudę ir apiplėšę senolę. Trys sužvėrėję kaimiečiai kaltinami tuo, kad šių metų pradžioje dėl savanaudiškų paskatų įsibrovė į senolei priklausantį namą Marijampolės savivaldybės Vekeriotiškės kaime. Vyrai garbaus amžiaus ir silpnos sveikatos moterį stumdė pargriovę ant grindų, surišo lipnę juostą. Tuomet pasipylė smūgiai kojomis ir kumšiais į galvą bei kitas kūno vietas. 85 metų senolė egzekucijos neišgyveno. Penktadienį į teismą netvyko nukentėjusių advokatai, todėl posėdį teko atidėti. Kitas posėdis numatomas gruodžio pabaigoje.
Vakar Marijampolės pataisos namų nuteistiesiems bandyta perduoti draudžiamų daiktų. Pareigūnai apie pietus pastebėjo į pataisos namus įskriejusį siuntinį. Beveik metro ilgio pakete buvo sutalpinta daug nuteistiesiems turėti draudžiamų daiktų. Pakete pareigūnai rado 14 mobiliojo ryšio telefonų, modemo stotelę, 43 SIM korteles, 10 telefonų įkroviklio laidų, ausines, vienkartinių švirkštų, daug vaistų, tarp kurių ir vyrišką potenciją skatinantys medikamentai. Siuntinio nuteistiesiems tiekėjas paspruko. Įvykis tiriamas. Marijampolės policija sulaikė nelegalių cigarečių už daugiau nei 11 tūkstančių eurų. Vakar kelyje Krosna Liudvinavas netoli Liudvinavo miestelio kriminalinės policijos pareigūnai sulaikė automobilį Ford Galaxy. Jame rasta 4 tūkstančiai pakelių cigarečių su baltarusiškomis banderolėmis. Jų vertė viršyje 11 tūkstančių eurų. Sulaikyti du įtariamieji Marijampolės savivaldybės gyventojai, vienas iš jų uždarytas į areštinę. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vyrams gresia bauda arba laisvės atėmimas iki 7 metų. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje atidaryta menininkų klubo žvilgsnis paroda. Tai projekto Abipus sienos rezultatas, kviečiantis sugrįžti į vasarą. Marijampolės dailininkų ir dailės pedagogų klubas Žvilgsnis pristatė vasaros plenero darbų parodą. Tai projekto Abipus sienos, kuriame dalyvavo menininkai iš Lietuvos ir Lenkijos, rezultatas. Projekto tikslas buvo visų pirma paimti, sakykime, iš vienos pusės, Abipus sienos, iš vienos sienos pusės ir iš kitos, paimti keletą dailininkų, keletą pedagogų ir jaunų žmonių, kurie galėtų, sakykime, dirbti kartu, žiūrėti, pasimokinti kažko tai. Ir trečias aspektas, kuris buvo labai svarbus, tai paveldosaugos aspektas, todėl neatsitiktinai buvo pasirinkta vietovė Vygriai. 9 menininkai, 7 marijampoliečiai ir 2 profesionalai iš Lenkijos dirbo apsistoję Vygrių nacionalinėme parke. Plenero metu menininkai darė tai, ką nori. Pleneras buvo labai trumpas dėl finansavimo, galimybių, iš tikrųjų gavom labai nedaug pinigų, tai mes užtrukom pusantros dienos. Tai, kad šiandien jūs matote praktiškai vienos paros darbą žmonių. Dailininkų darbuose nugulė turtinga istorija ir paveldą turintys Vygriai bei gamtos vaizdai. Mes turime gamtą, mes turime paveldą, tai kas yra nacionalinis Vygrių parkas ir kituose darbuose mes matom architektūrinius dalykus. Ar ne, tai yra žymusis vienuolynas Vygrių ir bažnyčia, kur vyksta bene koks toks iškilmingiausias dalykas, tai žolinių atlaidai. Mes važiavom truputėlį po žolinių atlaidų, kad būtų ramybės ir nebūtų tiek daug piligrimų ir žmonių, kad mes ramiai galėtume pabūti. Tai sakykime, tokios trys pagrindinės temos, tai yra gamta, laivai, aišku, ežerai, kurių yra ten daug, jie jungiasi vienas su kitu ir labai gražios vietos ir aišku, vienuolyno kompleksas. Parodoje eksponuojami darbai lankytojus bent trumpam nukels į vasarą ir gražiuosius Vygrius. Parodą apžiūrėti galima Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje iki gruodžio 7 dienos. Šalyje vyksta 16-oji nacionalinė suaugusiųjų mokymosi savaitė aktyvus mokymasis aktyviam gyvenimui. Šiandien jie atidaryta visuotinė mankšta Pranciškos Butlerinės skverelyje. Šešioliktą kartą Lietuvoje surengta nacionalinė suaugusiųjų mokymosi savaitė. Jos vizija – skleisti aktyvaus mokymosi idėjas, galimybės ir taikyti jas praktikoje. Marijampolėje savaitė atidaryta netradiciškai mankšta Pranciškos Butlerienės skverelyje. Neatsitiktinai, nes šiemetį savaitės moto aktyvus mokymasis aktyviam gyvenimui. Savaitės renginiai jau buvo arba dar vyks suaugusių mokymosi ir profesinio rengimo centruose trečiojo amžiaus universitete.
Vieni renginiai buvo skirti galbūt kvalifikacijos tobulinimui suaugusių, kiti renginiai galbūt asmenybės tobulinimui, saviraiškai. Galbūt kai kuriuose renginiuose buvo suteikimo žinios arba formuojami įgūdžiai, kaip prasmingiau susikurti savo laisvalaikį, kaip tobulinti savo profesinius gebėjimus, galų gale tapti aktyviu visuomenės, demokratiškos visuomenės kūrėjų. Kai kurie jie labai nori ir ieško tų galimybių ir progų, kitiem gal trūksta motyvacijos. Suaugusiųjų švietimą regione koordinuoja Meilės Lukšienės švietimo centras. Jos specialistai siekia formuoti mokymosi visą gyvenimą kultūrą, nes tik mokantis visą gyvenimą galima sėkmingai prisitaikyti prie sparčiai besikeičiančių kasdieninio gyvenimo sąlygų, būti konkurencingu darbo rinkoje, integruotis į socialinį gyvenimą, siekti asmenybės saviraiškos. Planuojam sukurti ar surinkti informaciją apie tai, kurios konkrečiai institucijos suteikia tokias galimybes. Iš tikrųjų, iki šiol nebuvo tokios bazės informacijos, duomenų bazės, kur galima būtų rasti suaugusiem, atsiversti ar tai internetinę, kokį nors puslapį, ar tai kažkokiu kitoje vietoje rasti, kur jis gali tobulinti save, arba išreikšti save, ar formuoti save kaip asmenybę. Europos Sąjunga iškėlė tikslą, kad iki 2020 metų 15% suaugusiųjų dalyvautų mokymosi visą gyvenimą procese. Kol kas Lietuvoje šis rodiklis siekia apie 5%. Šį penktadienį Marijampolės žaidimų sporto mokykloje startuos Europos bokso lyga. Pirmoje dvikovoje susikaus Lietuvos ir Lenkijos rinktinės. Šiomis varžybomis siekiama populiarinti boksą, pristatyti ryškiausius šios sporto šakos sportininkus, kelti jų meistriškumą. Prieš keletą metų gimusi Europos bokso lygos idėja virsta realybė. Šiandien Marijampolėje surengtoje bokso dvikovoje susikaus Lietuvos ir Lenkijos rinktinės. Ryte šio turnyro organizatorius ir dalyvius priėmė savivaldybės vadovai, pasidžiaugia, kad naujoji lyga startuoja Marijampolėje. Lietuvos rinktinės jau skatina bendradarbiavimą miestų, bendradarbiavimą pačių žmonių, sportininkų. Tai aš manau, kad toj bendrystėje ir turi būti vienas siekis gyventi taikiai, sportuoti, o neleisti savo jėgas kitiem negeriem dalykams. Šitų maršų dėka, šitų tarptautinių, mes pakelsim į savo sporto šakos populiarumą, parodysim savo sportininkus, kuriuos turim, kurių turbūt daug kas nežino, negirdėję, pakelsim į meistriškumo lygį. Draugiškame susitikime žaidimų sporto mokyklos salėje vyks 9 dvikovos. Dvikovos bus jaunimo pirmos, tai bus lietuvių ir latvių boksininkai, podų boksininkus, o po to jau saugusių vyrų elito po 6 kovas bus tai lietuviai, boksuos ir lenkas, kaip sakau, siena į sieną. Tai aš kuo tikrai meistriškumas bus geras, nes už tai, kad atvažiavau, sakykime, pirmi numeriai renkų, taip pat mūsų rinktinės nariai ruošiasi irgi tam tikrom žaidimui, tai aš kviečiu visus sudalyvauti šiame renginyje. Pirmą kartą organizuojamame Lietuvos ir Lenkijos bokso rinktinių susitikime Lietuvos rinktinės gretose į kovą su Lenkais tos šių metų šalies čempionai Mantas Valavičius, Tadas Tamašauskas, Edgaras Kurdelis ir Marius Vyšniauskas, vicečempionas Deividas Kliučekas, prizininkai Tomas Sinkevičius ir Aleksandras Mironovas. Labai puiku, galima pasisemti patirties iš tarptautinių lygmenių, nes vien Lietuvoje tų pačių sparing partnerių nėra pakankamai daug, o čia vis tiek varžybų atmosfera ir tai yra tikrai didelė patirtis. Vertinu tikrai labai gerai. Varžovai stiprus, nes Lenkija savo plotų yra daug didesnė ir gyventojų skaičiumi dėl to ir konkurencija pas juos aštresnė, todėl niekam nebus labai lengva šiandien tikrai. Manau, kad ir mums padės, tikiuosi, kad ateis žmonės palaikyti ir tas palaikymas tikrai užveda, padeda ir tikiuosi, kad laimėsim. Jei toks varžybų formatas pasiteisins ir bus patrauklus žiūrovams, kitas žingsnis bus steigti lygą ir reguliariai rengti tarp valstybinius mačus ne tik Lietuvoje.
Neįgaliųjų draugijos ansamblis Gyja jau 20 metų aktyviai koncertuoja įvairiose scenose. Už veiklą kolektyvas įvertintas glėbio apdovanojimų. Šiandien su ansambliu brandžių jubiliejumi džiaugiasi ir valdžios atstovai, ir būrys svečių. Marijampolės neįgaliųjų draugijos ansamblis Gyja pirmuosius žingsnius žengęs prieš 20 metų, šiandien džiaugiasi sėkmingai nueitų keliu ir brandžių jubiliejumi. Labai gražiai užaugo, labai gražiai subrendo, labai gražiai visur kviečiami, ne tik savo neįgaliųjų šventėse, bet kviečiami visam rajone. Draugijų seniūnijose koncertuojam įvairiom progom ir prie paminklų, ir partizanų, ir prie istorinių tokių vietų, kadangi yra dainos parinktos, nu, tos tikros dainos iš mūsų krašto kilmės, iš mūsų aplinkos, iš mūsų Suvalkijos krašto. Pagrindą žmonių daugiausia sudaro kaimas, daugiausia iš rajono suvažiuoja. Ir už tai mums taip turbūt sekasi atlikti tą repertuarą, tokį daugiausia liaudišką, liaudies palikimą, nutikimus viską. Ansamblio nariai metams bėgant keičiasi, tačiau skaičius nemažėja. Šiandien čia dainuoja kelios dešimtys draugijos narių. Jie gauna savo pasitikėjimą savim tiesiog, sveikatą savo gauna. Labai gražiai tarpusavy tas bendravimas, tokių visokių problemų išsprendimas. Ir viskas eina, uždainuojam ir uždainuojam. Šalia jų man irgi gerai. Ansamblis sukaupęs įdomų ir įvairių repertuarą. Dalyvauja dainų šventėse, miesto ir kituose renginiuose. Veikla, pasiekimai ir nuopelnai įvertinti ne vieną padėką ir įvairiais apdovanojimais, kurių kraitis pasipildė ir šiandien, kai brandžio ansamblio kūrybinės veiklos jubiliejumi kartu džiaugiasi ir Marijampolės savivaldybės vadovai, ir Seimo narys, svečiai iš Punsko ir kiti draugai. Tiek naujienų paruošime šiandieną. Gražaus savaitgalio. Sudie. Marijampolėje atidarytas naujas XXL formato Norfa prekybos centras. Pirkėjų patogumui daugiau vietos, daugiau prekių, daugiau pasirinkimo. Prekybos centro prekybos salių plotas siekia 1,5 tūkstančio kvadratinių metrų. Tai pirmoji didelė parduotuvė, kurią atidarėme Marijampolė, siūlysime pirkėjams didesnį tiek maisto, tiek pramoninių prekių asortimentą. Šioje parduotuvėje pirkėjai ras viską vienoje vietoje. Nuo kasdienės duonos iki skaniausių pyragų, nuo mėsos ir daržovių iki jau pagamintos šviežiausios produkcijos. Šioje parduotuvėje vietoje gaminami mėsos, miltiniai gaminiai, įvairiausios salotos. O kur dar įvairūs buities reikmenys, suvenyrai, spauda ir tūkstančiai smulkmenų. Viskas jūsų poreikiams. Į naujo prekybos centro statybas ir naujausią įrangą investuota apie 2 milijonai eurų. Norfa pastatyta pagal naujausią koncepciją. Daugiau dėmesio skiriama ne tik parduotuvės funkcionavimui, bet ir estetiškam patraukliam dizainui. Sieksime pirkėjams pasiūlyti ne tik kokybiškų prekių ir paslaugų, bet ir sukurti aplinką jaukiam ir maloniam apsipirkimui. Naujoji Norfa – geriausias pasirinkimas ne tik praktiškiems, bet ir taupantiems. Čia kasdien galite pasinaudoti įvairiomis nuolaidomis, praktiškų valandų pasiūlymais, savaitgalio akcijomis. Pirkėjų patogumui prie parduotuvės įrengta 100 vietų automobilių stovėjimo aikštelė. Nuoširdžiai tikiu, kad mūsų pirkėjams naujas prekybos centras tikrai patiks. Naujas XXL formato prekybos centras Norfa jūsų jau laukia Klaipėdos gatvėj 1 Marijampolėje. Jei norite apledėjusiais ir apsnigtais keliais saugiai važinėti ir nepermokyti už padangas, jų ieškokite Marijampolėje Vasaros gatvėje esančioje bendrovėje Brūzgos dirbtuvė, garsaus Europoje servisų tinklo premijo atstovybėje.
Brūzgos dirbtuvė tarp daugelio koncerno Goodyear padangų siūlo žiemą mėgautis naujomis aukštos klasės padangomis Ultra Grip Ice 2. Jos pasižymi trumpesniu stabdymo keliu patikimomis eksploatacinėmis savybėmis. Čia taip pat galima įsigyti Goodyear ir Dunlop produktus – padangas, kurios pripažintos šių metų žieminių padangų testų nugalėtojomis. Svarbi žinia, įsigijus padangas premijo atstovybėje, atsiradus nepataisomiems pažeidimams eksploatacijos metu, jos pakeičiamos naujomis – tai 100% garantija. Nerizikuokite savo ir kitų eismo dalyvių saugumu, važiuokite patikimomis ir aukštos kokybės padangomis. Naktį ir dieną, ryk kiek lys. Neribotas Mezon internetas vos nuo 3 eurų per mėnesį. Mezon.lt. Orų rubrika remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ši naktis bus debesuota, numatomas nedidelis lietus. Pusvakarų krypties vėjas 4 metrų per sekundę. Naktį oro temperatūra apie 4 laipsniai šilumos. Rytoj diena numatoma debesuota, pūs rytų krypties vėjas 2 metrų per sekundę. Diena oras sušils iki 4 laipsnių. Sekmadienį orai vės. Naktį oro temperatūra apie 0, diena apie 2 laipsnius šilumos. Diena pūs šiaurės rytų vėjas 2 metrų per sekundę.